Sveiki mano brangieji, kas žiūrite gruodį, sveikinu su artėjančiais 2025-aisiais, kas žiūrite sausį, sveikinu su atėjusiais 25-aisiais ir tikiuosi, jog jau esate pasiruošę savo 25-uosius padaryti dar nuostabesnius, nei buvo praeiti metai. Taip pat noriu pradžiuginti su pasibaigusiu retrogradiniu Merkurijumi. Sausio mėnesį nebejausite nei retro Merkurijaus, nei jo retro šešėlinio poveikio, viskas eina pirmyn. Tai reiškia keletą mėnesių iki kito retrogradinio Merkurijaus yra puikus laikas naujoms pradžioms. Eiti į naują darbą, imtis naujų projektų, atsidaryti savo verslus, įsigyti brangius pirkinius, persikraustyti į kitą vietą, į kitą šalį, aplikuoti į studijas. Žodžiu, viskas, kas jums atrodo svarbu ir kas susijęs su naujomis pradžiomis, visko galite imtis. Kai žiūrite mane pirmą kartą, noriu informuoti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, ascendento ženklą ir Mėnulio ženklą. Tuomet jūs matysite visą bendrą detalų mėnesio vaizdą. Jeigu nežinote savo Mėnulio ir ascendento pozicijų, paliksiu aprašyme po šio vaizdo įrašu kitą trumpą 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame viską detaliai paaiškinu, ką daryti, kaip tai susižinoti. Na ir taipogi, jeigu esate nauji svečiai, tai greičiausiai dar nematėte, kanale jau galite rasti išsamių prognozių 25 metams kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio. Taipogi porą pokyčių prognozių, vieni pokyčiai, kurie jūsų laukia pagal jūsų įprastus zodiako ženklus, o kita prognozė pokyčiai, kurie laukia jūsų pagal kinų zodiako ženklą. Tai prognozių 25 metams jau yra ganėtinai daug. Kada tik turite laiko ir noro, galite klausyti. Na ir jeigu norite pamatyti kanale dar daugiau vaizdo įrašų, tai man reikalingas jūsų aktyvumas, kuo daugiau paspausta patinka mygtukų, kuo daugiau parašyta komentarų, kuo daugiau pasidalinta su žmonėmis, kuriems tai būtų aktualu, kuo daugiau žmonių, kurie užsiprenumeravo šį kanalą. Tuo sparčiau kanalas augs ir tuo daugiau prognozių atsiras šiame kanale. Na ir kas nežiūrėjote gruodžio mėnesio prognozės, tai noriu dar kartą informuoti, kad nuo šiol mano vaizdo įrašai turi 4 užsienio kalbų subtitrus. Tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taip kad tie, kas turite užsieniečių savo artimųjų rate, nuo šiol galėsite prognozes aptarti ir su jais. Na, o dabar galėsime pereiti prie tarologinės prognozės. Pagrindinis įvykis avinams 2025 metų sausio 1 savaitę. Bei vienas patarimas avinams apie jų sausio mėnesį. Ką svarbu žinoti avinams. Na kągi avinai, pas jūs 1 ir 3 savaitės labiau įtemptos, būtent įtemptos komunikacijos su kitais žmonėmis prasme, tai pasistengkite, sakykime, bereikalingai neužsivesti, neišprovokuoti konflikto. Ypatingai, pavyzdžiui, buityje, kur kažkas nelabai keisis, taip. Jeigu, aišku, tai kažkokios svarbios situacijos, kur reikia atstovėti savo asmeninės ribas ar savo įsitikinimus, tuomet taip žinoma kovokite. Bet jūs būsite greičiausiai dirglesni 1 ir 3 savaitę, o 2 ir 4 pas jūs keičiasi energetika į ramesnę. Tai pradėkime nuo jūsų 1 savaitės. Pirmoji korta, kuri jums iškrito, didysis arkanas įsimylėliai. Na tai reiškia, situacija bus susijusi su 2 žmonėmis. Taip, ir nesvarbu, kažkam tai bus meilės santykiai, kažkam tiesiog
kažkokia tai sąjunga, ar tai darbinė sąjunga, ar tai asmeninių santykių sąjunga, taip. Tai viena iš situacijų, kas čia gali būti, tai vyks kažkokia tais komunikacija dviejų žmonių, kadangi kita korta jums iškrenta kardų tūzas. Tai viskas, kas susiję su SMS, su elektroniniais laiškais, su gyvais pokalbiais, su pokalbiais per nuotolį, su socialiniais tinklais, kažkokie tai pokalbiai, komunikacija kažkokiu tais būdu. Ir to pokalbio metu jums reikės atstovėti savo ribas pagal lazdų septynetą arba neleisti žmogui įeiti į jūsų kažkokias tai asmeninės ribas, taip? Ar atstovėti savo vertybės. Tai gali būti, kad turėsite su kažkuo gana įtemptą pokalbį, kadangi pagal kardų tūzą mes ne tik turime kažkokias tai komunikacijas, kažkokias tai idėjas į galvą ateinančias, bet šitas kardas taipogi gali dėti paskutinį tašką arba kažką nukirsti, atkirsti iš jūsų gyvenimo. Tai gali būti, kad pavyzdžiui su kažkuo turėsite tokį įtemptesnį pokalbį, taip. Iš gerosios pusės gali būti pavyzdžiui, kad jūs su kažkokiu tai žmogumi kalbate, planuojate kažkokius tai plėtros reikalus. Kadangi lazdų septynetas pas mus taipogi yra ir plėtra, pavyzdžiui, verslo plėtra, taip, šeimos plėtra, pagausėjimas, tai galbūt jūs su kažkokiu tai žmogumi planuosite tokius dalykus, taip, arba bent jau, diskutuosite, užvesite pokalbį apie tai. Iš meilės pusės gali būti, kad jūs su antraja puse pasirašote kontraktą, kuris asocijuojasi su plėtra. Tai kas tai gali būti? Vestuvės, oficialus dokumentas ir jūsų šeima automatiškai išsiplečia. Tai yra, jūs jau turite iškart didesnį kiekį giminių, taip, nes jūs priemate savo antrąją pusę į savo šeimą. Taipogi įsimylėliai yra pardavėjų korta, pirkimo pardavimo sandorių korta. Galbūt jūs esate tas pardavėjas, kuris turėsite kažkaip tais parduoti savo prekes paslaugas ir pirmąją savaitę stovėsite ant kažkokios pakilos scenos ir pasakosite, bandysite įtikinti žmones, kad verta apsilankyti pas jūs, nusipirkti jūsų prekes ar paslaugas. Tai kažkokie gali būti tokie ir pirkimo pardavimo sandoriai, arba, kaip ir sakiau, greičiausiu atveju jums reikės atstovėti kažkokią tai savo tiesą ar su kažkuo tais turėti konfliktą dėl asmeninių ribų, taip, dėl vertybinių nesutarimų. Ir taipogi įsimylėliai yra, kadangi dvynių korta, tai yra pasirinkimo iš dviejų variantų korta. Tai gali būti, kad jums reikės pirmąją savaitę pasirinkti kažkokį vieną iš dviejų variantų ir jūs pasirenkate, kažkuriam kitam variantui netinkamam jūs padedate paskutinį tašką, kad ties čia mūsų komunikacija, santykiai, projektai baigėsi ir keliaujate į priekį ir plečiatės pagal lazdų septynetą. Tai į kokius raktinius žodžius reikėtų jums susifokusuoti, kad pritaikyti šias kortas savo. Tai yra dviejų žmonių tandemas, prekybininkai, pirkimo pardavimo sandoriai ir pasirinkimas tarp dviejų variantų. Tuomet pagal šią kortą savo įsitikinimų atstovėjimas, savo asmeninių ribų brėžimas, kažkoksai tai viešas kalbėjimas gali būti bei plėtra bet kokioje gyvenimo srityje. Ir kardų tūzas, tai gali būti kažkokie tais popieriai, sutartis, idėjos, pokalbiai, studijos, viskas, kas susiję su komunikacija. Tai tokia pas jūs pirmoji savaitė. Toliau antroji savaitė jau pas jūs bus ramesnė. Ir tai, kas vyks antrąją savaitę, bus susiję su monetų dama. Tai monetų dama gali būti žemės ženklo moteris, ožiaragis mergelė arba jautis, arba jinai gali būti
tokios profesijos atstovė, kuri dirba būtent su pinigais, su finansais, bet tai gali būti tiek pagal profesiją toks žmogus, arba tiesiog šalia jūsų tokia moteris, ar tai jūsų mama, ar tai sesė, ar tai draugė, ar tai jūsų darbdavė. Ir jinai yra tokia žemiška moteris, linkusi pasirūpinti tiek savo artimaisiais, tiek daugiau laiko praleisti gamtoje, turinti finansinį tokį jau susikurtą stabilumą, per daug neskrajojanti kažkur tais danguje, jinai turi tą loginį mąstymą, jinai viską apskaičiuoja ir nelinkusi rizikuoti. Tai antrąją savaitę šalia jūsų bus tokia moteris ir toliau kokios 2 kortos su ją bus susijusios, tai yra 2 taurių kortos, tai yra emocijų, jausmų kortos, taurių 7 ir taurių 3. Taurių 7 yra iliuzijų korta arba didžiulio kiekio pasirinkimų, galbūt jūs turėsite didelį kiekį pasirinkimų antrąją savaitę. Tai yra, pavyzdžiui, pasirinkti, kurį būstą persikraustyti, kurį darbo pasiūlymą priimti, kuriame projekte dalyvauti. Arba tiesiog ne tai, kad daug pasiūlymų iš kažkur turėsite ir negalėsite pasirinkti, bet jūs apskritai šiek tiek būsite pasimetę savo gyvenime, nežinosite, ko jūs norite iš tiesų, kokie tie jūsų tikrieji tikslai, kur link jūs norite keliauti. Ir tokiu atveju labai svarbu yra atitrūkti nuo visų, pabūti su savimi ir išsiaiškinti, kas iš tikrųjų jums yra gyvenime svarbu ir kokiu keliu jums reikia eiti. Na ir tos iliuzijos gali būti, jeigu nedidelis kiekis pasirinkimų ir nepasiklydimas gyvenime, tai kažkokios tai iliuzijos. Galbūt jūs nematysite situacijos aiškiai ir ta situacija galbūt susijusi su šia moterimi, taip, neskubėkite teisti, palaukite šiek tiek, su laiku galbūt ta situacija kažkaip tais išaiškės, praskaidrės, taip, žodžiu, nesimkite jokių tais nuosprendžių, nebandykite spręsti visko anksčiau laiko, nes galbūt jūs situacijos aiškiai nematysite. Ir prie to paties jums dar iškrenta taurių 3. Labai maloni korta, tai yra šventimo korta, malonių pasisėdėjimų su jums artimais žmonėmis, ar tai jūsų šeima, ar tai jūsų draugai. Tai gali būti ir šventimas, kažkokia tai šventė, ar tai jūs atšvęsite savo kažkokius pasiektus rezultatus, taip, ar tai kažkieno gimtadienis, kitos šventės. Bet šita korta yra labai maloni, kažkoksai tai šventimas, kažkokie tais išėjimai su jums maloniais žmonėmis, malonūs pokalbiai. Tai galbūt vienas iš tų žmonių būtent bus šita moteris, taip. O galbūt jinai ar šitas žmonių ratas jums padės išsklaidyti tas iliuzijas ar pasirinkti jums tinkamą variantą. Bet energetika antrosios savaitės jau yra ramesnė, daugiau atsipalaidavimo, daugiau malonių pokalbių, taip, ir daugiau ramybės. Galbūt tai būsite jūs, ši monetų dama, kad keičiasi jūsų finansinė situacija, pavyzdžiui, ar tai jūs gaunate atlyginimą, ar tai premiją ir einate būtent tą rezultatą švęsti. Tai antroji savaitė pas jūs bus ramesnė. Ir raktiniai žodžiai, iliuzijos, didelis kiekis kažkokių tais pasirinkimų, pasimetimas gyvenime. Tuomet čia mes turime grupiniai susitikimai, šventės, išėjimai pasisėdėti. Na ir ši moteris gali dirbti finansų srityje su pinigais, užimti aukštą poziciją, arba jums tiesiog įsipildys, kad ši moteris bus mergelė, jautis, ožiaragis. Ir kažkaip bus susijusi būtent su šiomis 2 kortomis. Arba, kaip ir sakiau, jūs taip jausitės būtent kaip monetų dama su stabilia finansinė situacija. Tuomet 3 savaitė pas jūs vėl kyla įtampa. Ir mes čia turime lazdų 5 ir kaip matote, tai yra nesutarimo korta. 2 moteris nesikalba, yra susipykusios.
Tai vat lazdų penketas gali būti konkurencijos korta, kai ar darbe, ar universitete, ar versle turėsite išaugusią konkurenciją. Taipogi tai gali būti nuomonės išsiskyrimo korta, kai pavyzdžiui su kitais kolegomis mąstote absoliučiai skirtingai arba su savo vadovu visiškai nuomonė išsiskiria ir sunku prieiti to bendro kompromiso sprendimo. Jeigu neturėsite nei konkurencijos, nei argumentų, tai gali būti, kad jums pačiam reikės plėšytis tarp keletos sričių, tai pavyzdžiui turite ir aukštus pažymius išlaikyti universitete ir dar turite kažkokį tais darbą ir dar turite pasirūpinti šeima ir dar turite pasirūpinti savo fizinę sveikatą, kūno išvaizdą. Tokie visokie dalykai, taip, kad jum reikia plėšytis tarp daugelio sričių. Ir toks didžiulis aktyvumas ir judėjimas. Tuomet kita korta, kardų aštuonetas, mes vėlgi matome suvaržymus. Galbūt tas konfliktas su šiuo žmogumi jūs kažkaip tais varžo. Tai yra, pavyzdžiui, jūs negaunate tokio kaip patvirtinimo ar leidimo, kad jūs galite daryti būtent tą, taip, pavyzdžiui, jūs dirbate žurnalistė ir jūs mąstote, kad norėčiau straipsnį parašyti apie tai, o jūsų vadovė nesutinka ir jūs jaučiatės apriboti taip savo darbo vietoje. Bet čia eina kalba apie bet kokią situaciją, gali būti tiek darbe, tiek asmeniniam gyvenime, tiek kažkokie tais realizacijos trukdžiai, taip. Bet pasižiūrėkite, kad pas šią moterį rankose yra kardas ir jinai gali išsilaisvinti iš tų apribojimų. Tai reiškia, išsilaisvinti jūs turėsite galimybę, taip. Galbūt tas konfliktas, nesutarimas jums bus stabdis. Galbūt tas žmogus kažką jums tokio leptels, kad jūsų pasitikėjimas savimi kris žemyn, bet jūs turite suprasti, kad tai yra tik to žmogaus nuomonė ir mus kritikuoja tik tie, kurie patys bijo rizikuoti ir imtis kažkokių tais veiksmų. Todėl jūs išsilaisvinate iš šitų pančių ir keliaujate į priekį, taip, jūs turite iš jų išsilaisvinti. Nesvarbu, kas ką sako, jūs turite pagaliau daryti tai, ką jūs norite ir nekreipti dėmesio į kitų žmonių nuomonę. Ir prie to paties jums iškrenta pasaulio korta. Pasaulio korta gali reikšti, kad kažkoks gyvenimo etapas pasibaigia. Tai yra kažkokio tai periodo užsibaigimas. Tai pavyzdžiui, jūs nusprendžiate išsilaisvinti iš esamo darbo ir jūsų šitas sprendimas nepatinka ar jūsų šeimos nariams, ar jūsų vadovui, taip jaučiasi tas vadovas įsižeidęs, taip. Bet jūs nusprendžiate tą padaryti. Jūs išsilaisvinate ir tas jūsų periodas, tas jūsų etapas, kai jūs dirbote tame darbe, pasibaigia ir tuoj eis naujas etapas. Ir jūs keliate taurę, džiaugiatės, atšvenčiate taip tą savo kažkokią tais pabaigą ir jos kūnas pasuktas į priekį, nes jau pasiruošęs naujom pradžiom, bet galva dar žiūri atgal į praeitį, tai yra daro tokią refleksiją, ko aš išmokau iš tos situacijos, kaip man sekėsi ten, ką kartočiau, ko nebekartočiau. Tai ir jūs, jeigu turėsite tokį etapo pasibaigimą, irgi pamastykite, atlikite tą savirefleksiją, ko jūs galite pasimokyti iš tos situacijos. Jeigu niekas pas jūs nesibaigia, tai šita korta susijusi būtent pasaulio korta ir susijusi su pasauliu. Tai yra kontaktai iš užsienio, bendravimas per nuotolį, pažintis užsienyje, socialiniai tinklai, tai galbūt kažkoksai tai konfliktas kils dėl socialinių tinklų, dėl užsieniečių, galbūt yra kažkokios tai stigmos, kad jūs kažko negalite daryti, bet jūs nusprendžiate tai padaryti.
Greičiausiai tai toks jausmas, kad jūs pabaigsite kažkokį tai etapą sausio 3 savaitę, jūs nuspręsite, kad atėjo laikas, jūs išsilaisvinote, pabaigėte tą etapą, bet kažkam galbūt nepatiks jūsų tas sprendimas, taip? Tai kokie raktiniai žodžiai? Suvaržymas, negalėjimas pajudėti į priekį, apribojimai kažkokie, iš kurių jūs turite išsilaisvinti. Taip, tie apribojimai gali būti tiek jūsų galvoje, tiek kažkokie realūs, pavyzdžiui, kažkokių tais dokumentų, vizų trūkumas, taip, kažkokių leidimų trūkumas, tuomet pasaulis, periodo ciklo kažkokio tais pabaiga, bendravimas per nuotolį, socialinius tinklus ir ryšiai iš užsienio. Ir būtent lazdų penketas, konkurencija, rungtynės, nuomonių išsiskyrimas arba plėšimasis tarp kelių gyvenimo sričių, toks įtemptesnis grafikas. Tai va tokios pas jūs kortos 3 savaitei. Matosi iškart, kad tokia jau savaitė įtemptesnė, taip, lyginant su 2. Na, o paskutinioji, 4 pas jūs jau keičiasi visiškai energetika, jums iškrito kardų 4 ir monetų 4. 4 pas mus yra ramybės, pauzės, stagnacijos korta. Žiūrint detaliau, kardų 4 pas mus yra poilsio korta, galbūt jūs nuspręsite tiesiog ilgiau pasivolioti savo lovoje. Galbūt tai bus išvykimas į sanatoriją, nes reikia atsigauti po įtempto mėnesio. Galbūt tai išvykimas į kažkokią tais kelionę, bet šita korta rodo, kad jums jau reikia šiek tiek pailsėti, pagulėti, atsistatyti tiek emociškai, tiek fiziškai. Na, tai tokia nieko neveikimo korta. Monetų 4 pas mus rodo finansinį stabilumą, santaupas, kad pas jūs yra, sakykime, tiek padidėję laiko 4 savaitę pailsėti, tiek yra ir kažkoksai tai finansinis stabilumas. Ar gali būti, pavyzdžiui, kad jūsų santaupos padidės 4 savaitę, o galbūt 4 savaitė pas jūs bus ramesnė ir jūs nuspręsite daugiau laiko skirti būtent savo santaupų analizei, finansų analizei, kaip ten viskas pasiskirsto, taip. O galbūt dalį savo santaupų jūs išleisite būtent kažkokiai tai kelioniai, va tokiai ramybei, taip, kad ir keliom dienom į spa nuvažiuoti. Ir prie to paties jums iškrenta taurių valetas, reprezentuoja arba mūsų vaikus, arba pagyvenusius tėvus, senelius, kuriems reikia priežiūros. Tai galbūt jūs, pavyzdžiui, skirsite daugiau laiko ir santaupų pabuvimui su savo vaikais arba su savo tėvais, seneliais, taip. Galbūt reikės pasirūpinti būtent šiuo žmogumi, taip, ir skirti savo dalį santaupų šiam žmogui. Jeigu tai nebus susijęs su vaikais arba tėvais, seneliais, tai vis tiek valetai yra malonių pasisėdėjimų korta, kažkokių tais komplimentų, kadangi valetai pas mus yra maži žingsneliai, pirmieji žingsneliai, o taurės pas mus rodo jausmus, asmeninius santykius, kūrybingumą. Tai pavyzdžiui, užsiimsite kažkokiais tai kūrybiniais hobiais, kurie jums padės pailsėti, atsistatyti savo jėgas ir per daugiausiai neišleisti, pavyzdžiui, pinigų, taip. Tai vat puikia korta išėjimui į kažkokius tai renginius, pasisėdėjimus su kažkokiu jums artimu žmogumi. Galbūt gausite iš kažkieno komplimentą, pakvietimą išgerti kavos. Taip gali būti būtent ir pirmieji maži žingsniai asmeniniuose santykiuose, jeigu tokių neturite. Arba gali būti, kad jūs elgsitės kaip vandens ženklo vaikas paskutinėje savaitę. O koks tai yra vaikas? Jisai yra labai svajingas, svajoklis, jisai daug laiko praleidžia savo galvoje, bando savo galvoje išgyventi, sukurti kažkokį tais idealų scenarijų, jisai mėgaujasi lėtomis veiklomis, jisai nėra labai judrus. Tai vat pas jūs visos kortos tokios ramesnės paskutinėje savaitė.
Tai reiškia, kad ir jūsų apsukos paskutinėje savaitę apmažėja. Tai vat dar kartą pasakau pagal kardų ketvertą: poilsis, ramybė, atsistatymas po sunkių veiklų. Ši korta gali reprezentuoti ir meditaciją, jogą, kvėpavimo pratimus, gilinimas į savo vidų, ramybę. Tuomet monetų ketvertas – santaupų reikalai, finansinis pagrindas po kojomis, biudžeto analizė. Na ir taurių valetas gali būti jūsų vaikas, pagyvenęs tėtis, mama, senelis, senelė, maži kažkokie tais kūrybiniai projektai, hobiai, kurie jūs džiugina, nauja simpatija, pirmasis išėjimas į pasimatymą arba svajinga, rami nuotaika paskutinėje savaitė. Na ir patarimas mėnesiui: jums iškrito didysis arkanas Saulė. Puikiai korta, tai reiškia džiaukitės mėnesiu, kuo daugiau pozityvumo. Saulė yra viena pozityviausių kortų, beveik net neturinti negatyvių reikšmių. Saulė rodo puikią nuotaiką, gerą finansinę situaciją, vidinę energiją, šarmą, išaugusi matomumą, kai žmonės jūs pastebi, atkreipia jūs dėmesį, didelis kiekis energijos, džiaugsmas kiekviena minute, kaip vaikystėj, taip kaip mes džiaugiamės tais pirmais potyriais, to vaikiško džiaugsmo korta. Taip kad stenkitės būti pozityvūs, džiaugtis kiekvienu momentu ir džiaugtis taip, lyg tai viskas vyktų pirmą kartą, kaip mes džiaugiamės vaikystėje, taip, pabandyti sugrįžti būtent į tą savijautą. Tai avinai, didžiausios sėkmės jums sausio mėnesį, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.